Pusryčiams labai sportininkų maistą valgom. Bulvytės, mėsainis, daug padažo ir agurkėliai, lietuviškai. Pradėjo viskas per Ameriką. Mes jau esame Džedoje, apsistojome ganėtinai paprastame Ibis viešbutyje. Nėra jisai prašmatus, bet jisai yra lokaciškai patogus, ganėtinai naujas, tvarkingas, tai viskas kaip ir gerai. Vakar atskridome skrydžių tiesiai į Vilnius Džedą, tai buvo labai patogu, bet labai ilgai užtruko visos procedūros, kol išėjome iš oro uosto, kol įsigijome internetą, kad galėtume jums visas žinias perduoti. Tai viešbutį atvykome tik tais pusė 6 ryto, nuėjome miegoti 6 ir miegojame va, dabar galima sakyti iki pietų, iki 2 valandos dienos. Gavome laišką, kad mūsų karantinas sutrumpintas iki 1 dienos ir jau rytoj ryte 8 valandą turi būti stadione, kur darysime COVID testus ir tuomet vėl grįšime į viešbutį ir lauksime rezultatų. Jeigu jie bus neigiami, mes jau galėsime vykti pasiimti savo technikos iš uosto. Nes reikia būtinai prairdinti raumenukus, sanariukus ir kaulus. Taigi pirma diena karantino, pirma lengva treniruotė.